Sveiki Delfi televizijos žiūrovai, su jumis sveikatos receptas. Paskutinė sausio mėnesio savaitė yra minima Europos gimdos kaklelio vėžio prevencijos savaitė. Jos proga norime priminti moterims apie šią pavojingą ligą ir kaip jos galima išvengti. Daugiausia šansų pasveikti be pasiekmių yra aptikus ligą ankstyvose stadijose. Deja, dažnai moteris šios ligos neįtarė, tad dabar sveikiname su Santaros klinikų gydytoja akušerė ginekologe, profesorė Žana Bumbulienė. Sveiki, gydytoja. Labą dieną. Profesorė, medicinos sistema šiuo metu išgyvena tikrai sudėtingus laikus. Kokia situacija su ginekologiniais susirgimais ar dėl esamos pandemijos situacijos stoja vizitai, stoja apsilankymai? Tikrai taip nėra. Santaros klinikose mes dirbam įprastai. Kitaip sakant, ambulatoriniai vizitai vyksta kasdien, įprastinių grafikų. Gal tik tai dėl, reiškia, operacijos, tai yra stabdomos planinės operacijos, faktiškai tik skubos tvarka yra operuojama. Šiandien kalbėsime apie gimdos kaklelio vėžį, tai šiek tiek įdomu statistika. Ar yra žinoma, kiek moterų serga Lietuvoje gimdos kaklelio vėžių? Kaip kitų onkologinių susirgimų kontekste atrodo būtent šis vėžys? Šiaip kasmet nustatoma daugmaž 400 naujų gimdos kaklelio vėžio atvejų ir kai mes kalbam, kiek mes netenkam iš tų moterų, tai vėlgi apie pusę iš jų miršta. Taip sakant, pavyzdžiui, 2019 mirė 191 moteris. Tai, kad iš tikrųjų tai yra liga, jaunų moterų liga palyginus su kitomis onkologinėmis ligomis, kur dažniausiai vyresnėme amžiuje susergama. Ir vėlgi, kai mes kalbam, kokioje vietoje galbūt būtų ši liga, tai pagal visas onkologinės ligas tai galbūt būtų ir penktoje vietoje, bet jeigu mes kalbam apie jaunas moteris, tai yra grupė 15-44 metų amžiaus, tai deja, bet išeina į pirmą vietą. Mirštamumas yra tas faktorius, kuris labiausiai neramina, kai kalbam apie onkologiją. Iš tiesų, kuo išskirtinis yra gimdos kaklelio vėžys, ar tai yra agresyvus vėžys? Nes kai kalbam apie mirštamumą, vis pakalbam apie plaučių vėžį, apie skrandžio vėžį, kurie, na, kaip onkologai sako, tokie bjaurus vėžiai, iš tikrųjų sunkiai gydomi. Kuo išskirtinis būtent gimdos kaklelio vėžys, na, ir kai paminėjo tokią statistiką, kad pusė moterų susirgusių netenka? Taip, iš tikrųjų, pas mus 5 metų išgyvenamumas yra vienas mažiausias, reiškia, Europoje, jeigu mes kalbam apie tokias moteris, bet liūdniausia tai, kad šio vėžio galima visiškai išvengti, taip, ir būtent tai, kad jis tikrai nesivysto taip, kad vakar nebuvo, rytoj mes nustatom, kitaip sakant, tai nėra greitai progresuojantis vėžys. Nuo pirmų pokyčių praeina dešimtmečiai. Tai tikrai galima laiku pastebėti ir išvengti. Ir jeigu mes kalbam apie tai, kad mes diagnozuojam jau išplitusį vėžį, tai iš tikrųjų tos moters jau seniai nematė joks ginekologas. Taip, iš tiesų, prevencija šiai ligai tikrai labai gali padėti ir yra įvairių programų ir mes tikrai apie tai pasikalbėsime, bet paminėjote gydytoje apie tai, kad jaunų moterų vėžys, tai apie kokiu tą amžių mes kalbam ir iš tikrųjų, ar na, koks procentas, nežinau, tų jaunų moterų gali susirgti tuo vėžiu? Šiaip gimdos kaklelio vėžio pikas, sakykime, būtų tarp 35 ir 45 metų amžiuje. Amžiaus. Tai, kad tikrai tai yra labai jaunos moteris, visos iki vėžinės lygos, aišku, šiek tiek anksčiau, nors jų pikas irgi daugmaž tarp 35-40. Taigi tai iš tikrųjų jaunos reprodukcinio amžiaus moteris. Yra puikiai žinoma, kad vienas iš veiksnių sukeliančių vėžį yra žmogaus papilomos virusas. Na, daug apie jį tarsi girdėjome, bet profesorė, gal metas dabar paaiškinti, kas yra tas žmogaus papilomos virusas, kiek moterų yra viruso nešiotojas ir ar taip paprasta tuo virusu užsikrėsti?
Visų pirma, žmogaus papilomos virusas tai yra lytiškai plintanti infekcija, kuri yra labai paplitusi mūsų populiacijai. Skaitoma, kad maždaug 70-80% žmonių tikrai užsikrės tuo žmogaus papilomos virusu. Tai, kad tai yra dideliai skaičiai ir kalbant apie moteris, ir kalbant apie vyrus. Gera žinia ta, kad daugelis per 2 metus pašalina būtent tą virusą iš savo organizmo. Bet 10% dėja, bet tas virusas lieka ir būtent jo ilgalaikė, ta lėtinė, persistuojanti būklė yra atsakinga už tai, kad pradeda vystytis onkogeninis procesas, tai taip sakant, po truputį keičiasi tos ląstelės ir jeigu tai lieka nepastebėta, tai aišku, tai viskas perauga į vėžį. Kalbam apie moteris, bet šiuo virusu, suprantu, gali užsikrėsti ir užkrėsti vyrai, ar ne? Žinoma, jeigu pasakiau, kad lytiškai plintanti infekcija, reiškia, abi lytis tikrai turi tą infekciją. Ir kas įdomiausia, tai be jokių simptomų mes niekaip nejaučiam, ar mes esam nešiotojai, ar mes jau pašalinam tą virusą, ar mes dar turim, bet ar mes, reiškia, jaučiam ar nejaučiam, mes perduodam tą infekciją toliau. Tai, kad iš tikrųjų ta infekcija, kaip sakiau, labai išplytusi nuo pirmųjų lytinių santykių, kada mes galim užsikrėsti, nors galima ir anksčiau, nes šiuo atveju iš esmės užtenka oda-oda kontaktas, kad perduoti tą infekciją. Taigi, jinai, kaip sakiau, užsikrečiama lytinių santykių metu ir jauname amžiuje ta tranzitorinė infekcija, tai kalbama apie tai, tai yra, kad jinai patenka ir pašalinama, bet šiaip jinai lygiai taip pat ir moterims, ir vyrams būdinga, tik moterims laikui bėgant su amžiumi liktai pradeda mažėti tos infekcijos. Deja, vyrų tarpė šios infekcijos nemažėja ir per visą gyvenimą jiem išlieka pakankamai didelis užsikrėtimas ŽPV infekcija. Patiem vyram tai nėra pavojinga, suprantu, bet... Na, tai yra lygiai taip pat pavojinga. Tikrai, kalbam dažniausiai tik tai apie moteris, ar ne, kai kalbam apie žmogaus papilomo virusą, na tarsi tik moterų problema ir štai aš turbūt ką tik ir įvardijau vieną iš mitų, tai profesore pataisykit mane ir pasakykite, na, kuo pavojingas šis virusas yra vyrams. Visų pirma, gal todėl, kad jis buvo nustatytas moterims, būtent sergant gimdos kaklelio vėžiu. Ir mes tikrai žinom, kad žmogaus papilomos virusas atsakingas beveik už visus gimdos kaklelio vėžio atvejus. Tai reiškia 99%. Taip. Tuo tarpu, žmogaus papilomos virusas atsakingas lygiai taip pat už išangės vėžį. Tai čia ir vyrams, ir moterims net skaitoma, kad išanga yra kaip rezervuaras būtent to viruso. Taip, tai yra išorinių lyties organų, tai yra moteriai makšties pakitimai, tai yra vyrams varpos. ŽPV lygiai taip pat sukelia ir nepiktybinės lygas, tokias kaip genitalijų karpas. Tai, kad iš tikrųjų tų problemų yra nemažai ir dar nepaminėjau burnos ir ryklės vėžys, tai vėlgi sukelia ŽPV. Gal ne visą 100%, kai būtent yra gimdos kaklelio vėžio atveju, bet, sakykime, 70%, tai būtent yra susijęs su ŽPV infekcija. Klausausi jūsų ir suprantu, bjaurus virusas, kaip ir sakėte, paplitęs labai, tiek vyram, tiek moterim yra pavojingas ir netgi onkologinės ligas, kurias paminėjote, na, vėlgi pakankamai sunkios onkologinės ligos, tai užbėgtų už akių, suprantu, pačiam virusui reikia ir tai yra įmanoma ir įmanoma su skiepais. Kokia situacija yra su skiepais? Skiepijamos mergaitės ir berniukai, truputėlį paaiškinkite, nes mano žiniomis Lietuvoje nėra labai paplitęs skiepas nuo žmogaus papilomo viruso.
Taip, pas mus Lietuvoje yra skiepijamos 11 metų amžiaus mergaitės dvivalentė vakcina nuo žmogaus papilomos viruso. Vėlgi, kai mes kalbam apie skiepus, tai reikėtų žinoti, kad jie yra kelių rūšių, nes žmogaus papilomos virusas tai nėra vienas virusas. Ten yra labai daug jų tipų, taip. Vieni, kaip mes vadinam jos didelės arba aukštos rizikos, kurie sukelia vėžinius susirgimus, taip, jie yra tokie agresyvūs, kitigi sukelia kažkokias kitas lygas, kaip, sakykim, genitalijų karpas, arba tai gali būti respiratorinė vaikų papilomatozė gerklų labai tokia nemaloni lyga. Tai, kad viskas priklauso nuo to, kokie tie yra tipai. Ir todėl ŽPV vakcinos jos irgi skiriasi. Sakykime, yra dvivalentė vakcina, kurią dabar ir skiepimos mūsų 11 metų mergaitės, taip, bet visame pasaulyje tai pereinama jau į 9-valentę vakciną, taip, tai yra vakcina, kuri apsaugo nuo 9 tipų, o ne 2. Ir skirtumės tame, kad jeigu mes kalbėtumėm vien apie gimdos kaklelio vėžį, tai 2-valentė vakcina apsaugo nuo 70%, o 9-valentė nuo 90%. Tai iš tikrųjų skirtumas yra labai didelis, bet kaip sakiau, mes nekalbam vien tik apie gimdos kaklelio vėžį. Tai yra apsauga nuo išangės vėžio, tai yra apsauga nuo burnareiklės vėžio. Taip, tai kad mes turim veikti jau ir į kitas ligas, pavyzdžiui, kaip lygiai taip pat labai nemalonus dalykas, tai yra genitalijų karpos, tai va 9-valentė vakcina apsaugos ir nuo šių, reiškia, kitų ligų. Tai dabar, ką turime Lietuvoje, 11-metės mergaitės skiepijamos 2-valentė vakcina nemokamai ir viskas. Ar valstybė... Taip. Na, jūsų galva pakankamai pasirūpina, nes mesgi kalbėjom, profesorė, ir apie vyrus, ir apie berniukus. Ar jie irgi turėtų būti skiepijami? Taip, jeigu mes norim lygiuotis į geriausius pavyzdžius, tai aš gal pacituočiau ar papasakočiau, kaip tai vykdoma Australijoje, kurie pasakė, kad jie panaikins tą lygą ir jos nebus lygų sąraše. Jeigu mes galim išvengti tos lygos skiepijant, tai būtent jie skiepija ir berniukus, ir mergaites, ir aišku, apima didesnį amžiaus tarpsnį. Tai sakykime, irgi jeigu galvojam apie Lietuvą, tai reikėtų išplėsti tą apimtį amžiaus, ir lygiai taip pat pridėti skiepijimui berniukus. Ir trečia, ką mes galim padaryti, tiesiog pereiti iš 2-valentės į 9-valentę vakciną. Tai vat būtent norėjau paminėti tą Australiją, kur skiepų apimtis yra pakankamai didelės, yra apie 80%, reiškia, vaikų ir mergaičių ir berniukų skiepimą, kur yra labai puiki profilaktinė programa, lygiai taip pat patikros programa. Taip, ir jie jau kalba apie tai, kad jau šiai dienai, reiškia, gimdos kaklelio vėžys tampa reta liga, bet dar už dešimtmečio jie tikisi visai panaikinti tą lygą ir jos problemą. Tai suprantu, jeigu Lietuvoje būtų pradėti skiepyti ir berniukai, ir būtent pasirinkta platesnė vadinamoji ar ne vakcina, tuomet ir mes galėtumėm sekti Australijos pavyzdžių. Tikrai taip, nes imtis yra labai svarbios. Taip, kaip aš minėjau, turi idealių atvejų, kad tai veiktų ne tik asmenį, bet ir visuomenė, turi būti paskiepyta bent apie 80%, sakykime, mergaičių. Taip. Tuo tarpu mes siekiam daugmaž 60%. Tai šiuo atveju, kada apimtis mergaičių yra nepakankamas, yra būtina skiepyti berniukus, nes kai mes kalbam apie burnareiklės vėžį, kai mes kalbam apie varpos vėžį, kai mes kalbam apie išangės vėžį,
tam vyrų tarpė nėra jokių patikros programų. Jie faktiškai yra visiškai neapsaugoti ir skiepas tai būtų tikrai didelė pagalba vyrų ligų prevencijai. Na, kol kas pakalbėkime apie tai, ką šiuo metu turime, kokią prevenciją Lietuvoje nuo 25 metų moteris gali nemokamai atlikti tą vadinamą PAP testą, tai gimdos kaklelio ląstelių citologinį tyrimą. Ar naudojamės šią galimybę, ar moteris iš tikrųjų naudojasi ir ateina, ar turim kažkokios statistikos, kiekgi vis tik rūpinasi savo sveikata? Tikrai moteris rūpinasi savo sveikatą ir kasmet virš 100 000 atliekama tų tyrimų, bet vėlgi tai toli gražu nėra visos moteris ir vėl mes kalbame apie tai, kad dėja, bet tik pusė moterų pasitikrina. Taip, ir pasinaudoja tą programą. Ir būtent todėl mes vis dar pirmaujam Europos valstybių šalių tarpę su sergamumu gimdos kaklelio vėžiu. Šis tyrimas, ką jis parodo, ar jau kažkokius vėžinius pakitimus, kaip ir minėjote pradžioj pokalbio, kad na, šitas vėžys na, nėra, kad vieną dieną sergi, o vieną dieną sveikas, o kitas sergi, jisai vystosi per ilgą laiką, tai suprantu, kad gali būti ir kažkokie priešvėžiniai pakitimai ir ką jie reiškia. Tai aišku, tie priešvėžiniai pakitimai vėlgi yra kelių lygių, gal taip galima būtų pasakyti. Taip, būna visai pradiniai, būna jau šiek tiek pažengę ir viskas mums tai ir nurodo būtent tas tyrimas. Ar nėra pakitimų, ar visgi yra kažkoks įtarimas, kad gali būti tų pakitimų, ar jau matomi tam tikri pakitimai. Taigi, nuo, reiškia, to tyrimo atsakymo mums liktai yra gairės, ką toliau daryti. Bet iš kitos pusės tai jau rodo tam tikrus pokyčius. Taip, jeigu mes tirtumėm kaip patikrą, sakykime, žmogaus papilomos virusą, o ne citologinį tyrimą, tai mes žinotumėm apie riziką, taip, ypač moterų virš 30 metų, nes iki 30 metų, kaip minėjau, tai yra daug, reiškia, tranzitorinės infekcijos, kuri išeina ir vėl gali būti pašalinama, organizmas pakankamai stiprus ir jis gali, sakykim, pašalinti. Bet jau virš 30, dažniausiai tai jau yra lėtinė infekcija, kuri gali kažką ir sukelti. Taip. Tai vėlgi, kai mes tyriam žmogaus papilomos virusą, mes nustatom, kad, pavyzdžiui, yra rizika ir tą moterį reikia sekti. Kokie tie gydymo būdai? Aš suprantu, kad priklauso nuo to, kokia stadija ar ne, ir kągi tas tyrimas parodo, bet kokios yra galimybės. Kaip ir pati minėjau pradžioje, kad na, kuo anksčiau diagnozuojama, kuo anksčiau apčiuopiamas kažkoks pakitimas, tuo pasekmės ir gydymas yra veiksmingesnis ir rezultatai geresni. Taip, žinoma. Taigi, pradžioje, kai mes, sakykim, nustatom, kad tik reiškia, pradiniai pokyčiai, tai yra daug galimybių, kad dar savaime, sakykim, regresuos tie pokyčiai. Nes tik maža dalis, nu, sakykim, iš reiškia, pirminių tų pokyčių, galbūt tik 1% gali peraukti į kažkokią jau invazinį, sakykim, vėžį nu, po kelių metų. Tuo tarpu, jeigu jau pokyčiai yra pažengę, tai tuomet mes kalbam apie tai, kad reiktų juos šalinti, taip, tai yra atliekama, sakykime, konizacija, ir šalinamas tas pakitęs plotas, ir tuomet tokiu būdu mes apsaugom tą moterį. Kitas dar dalykas, kuris dabar pasaulyje, apie kurį kalbama vis plačiau, kad po tokio gydymo visgi tą moterį reikėtų paskiepyti, kad ją apsaugoti nuo kitų galimų su ŽPV reiškia, susijusių ligų. Štai paminėjote skiepą suaugus arba turint na, jau ar ne kažkokių susirgimų. Apskritai skiepytis suaugus savo norų už savo pinigus ar verta?
ką jūs patartumėte? Tikrai verta. Tai yra vienintelė apsauga, kurią mes galim, reiškia, sau padėti. Taip, nes be tos profilaktinės patikros tai yra tiesiog ieškojimas jau pakitimų, tai tam, kad užbėgti už akių, mes galim pasiskiepyti. Ir svarbiausia, kad mes pasiskiepėjom nuo pačių agresyviausių tipų, kurie palyginus daug greičiau onkologinis procesas gali išsivystyti. Taip, dėl to jie yra sudėti į vakciną. Yra žymiai daugiau įvairių tipų, vat kaip mes sakėm, apsaugo 90%. Aišku, 10% lieka galimybė kitų tipų, bet pakitimai jų poveikė vystosi taip lėtai, kad mes tikrai laiku tai nustatysim ir pašalinsim. Kaip minėjote, kad visgi daromas tas citologinis tyrimas, o ne žmogaus papilomos viruso tyrimas, na, o jeigu moteris nežino, o jau yra nešiotoje šio viruso, ar tada vis dar gali skiepytis? Žinoma, nepriklausomai nuo to, ar turi tą virusą, ar neturi, jinai gali skiepytis, net ir tirtis dėl to nereikia, kadangi kai yra ŽPV infekcija, ir net ir moteris, jos organizmas pašalina, nesusidaro antikūniai. Kitaip sakant, vėl sekantį kartą gali užsikrėsti pakartotinai. Vėl pašalinti, galbūt trečią kartą užsikrėsti ir kažkurio momentu tas jau virusas gali pasilikti organizme. Tuo tarpu, kai mes, reiškia, pasiskiepijam, tai mes įgyjam imunitetą, kuris būtent kovoja su naujai pasirodžiusią ŽPV infekciją. Suprantama, kai kalbama apie onkologiją, kad žiauriausios, tragiškiausios pasekmės, tai be abejo yra gyvybės praradimas. Tačiau šio vėžio, gimdos kaklelio vėžio pasekmės, suprantu, gali būti ir, na, jeigu operacinis gydymas taikomas ir nevaisingumas, ar dažnai tai pasitaiko? Dėl vyrų galiu net pasakyti, įdomių naujienų yra, kad nustatyta, kad jeigu vyras užsikrėtęs ŽPV infekciją, tai net spermos gyvybingumas sumažėja. Taip, ir tai buvo atlikti tyrimai, tyriant nevaisingas šeimas, ir būtent tada tai ir buvo pastebėta. Tai, kad iš tikrųjų net ir vaisingumui tas žmogaus papilomos virusas turi įtakos. Taip. Kaip minėjau, moteris, jeigu jau jinai buvo gydyta dėl gimdos kaklelio vėžio, jeigu buvo atlikta konizacija, tai pastojus, priklausomai nuo to, kokiu gyliu buvo atlikta ta konizacija, yra didesnė grėsmė, pavyzdžiui, persileidimo. Tai, kad iš tikrųjų, tai nėra vien tik, sakykime, vėžys, su tuo yra ir susijusios kitos problemos. Tai suprantu, jūsų patarimas būtų ne tik moterims pasiskiepyti, bet ir vyrams. Tikrai taip, tikrai taip. Na ir taip apibendrinant tai, ką jūs pasakėt, aš manau, kad daugeliu žiūrovų jūs pasakėt ir naujų faktų, apie kuriuos tikrai jie ir nesusimastė. Kokie svarbiausi dalykai dabar, į ką atkreipti dėmesį, norint išvengti šito vėžio ir šitų susirgimų ir na, visų pasekmių, kurios tikrai pakankamai baisios? Nu, visų pirma, gal reiktų pakalbėti apie rizikos faktorius, taip? Kada mes turim didesnį galimybę užsikrėsti tą ŽPV infekciją. Taip? Tai visų pirma nustatyta, kad jeigu anksti pradedami lytiniai santykiai, didesnė tikimybė, kad jeigu turima daug lytinių partnerių, jeigu sergama kažkokia reiškia liga, dėl ko yra nusilpęs imunitetas, taip, nėra pakankamai atsparumo mūsų organizme. Jeigu mes sergam kažkokia kita lytiškai plintančia infekcija, tuomet, reiškia, iš tikrųjų gali susidaryti tik tokie kaip mikropažeidimai, kurie yra atviri vartai tam, kad užsikrėsti ir žmogaus papilomos viruso. Taigi labai daug kas priklauso nuo mūsų lytinės elgsenos. Taip. Jeigu mes kalbėtumėm,
sakykim, kaip mes galim išvengti, taip, nu tai pasakyčiau apie tris dalykus, taip, kad visų pirma, dalyvauti patikros programuose, visų antra, pasiskiepyti ir jei turim rinktis vakciną, tai vienareikšmiškai Gardasil 9, tai yra 9 valentė vakcina, taip, ir dalyvauti patikros programuose, nežinau, ar jau sakiau. Taip, tai kad iš tikrųjų mes galim išvengti tos problemos, jeigu mes stengsimės rūpinti savimi ir neužmiršti, kad gimdos kaklelio vėžys, ypač pradinėse stadijose, tai yra jokių simptomų neturinti liga. Taip, jos negalima niekaip pajausti. Todėl ir rekomenduojami tie vizitai pas ginekologą bent vieną kartą metuose, kad pastebėti kažkokius pokyčius laiku. Nors, kaip žinote, tas citologinis tyrimas, nemokamas citologinis tyrimas atliekamas kas 3 metai, pradant nuo 25 metų amžiaus ir iki sueina 60 metų. Tai kad iš tikrųjų tai ilgas laiko tarpas ir dalyvaujant šitame viskas bus pastebėta laiku. Profesorė, labai tikiu ir tikiuosi, kad moteris išgirs jūsų žodžius ir jūsų paskatinimą, bet kiek man pačiai teko bendrauti ir su kitais medikais, jie vis dar sako, na, ateina pas tos gydytojus per vėlai, bijo, na, kažkaip vengia tų gydytojų, kol nėra kažkas tikrai blogo. Tai kokią dar žinutę norėtumėt perduoti moterim, na, kurios nėra gal tos tokios tvarkingos kas metus ar kas pusmetį apsilankančios pas savo ginekologą, kada jau tikrai reiktų nedelsti apsilankyti, na, jeigu nemalonu sukasti dantis, nueiti ir pasitikrinti? Tuomet, jeigu kas nors pas jūs pasikeitė, kas nors ne taip, kaip buvo prieš tai, taip, jeigu anksčiau neturėjot jokių nusiskundimų, taip, ir staiga kas nors, nu, nesvarbu, kraujuojat ne tuo metu, taip, kažkur skauda, kas nors, kas tikrai jūs pajutot, kad pasikeitė, tai geriau ateiti ir pasižiūrėti, ar tai nėra problema. Bet šiaip, aišku, geriausia ateiti profilaktiškai. Tai tada, kaip sakoma, atliekamas toks didelis darbas, galima uždėti pliusą, taip ir visus metus ramiai gyventi, o negalvoti apie tai, o gal pas mane tas, o gal pas mane anas. Taigi lengviau yra pasitikrinti ir užmiršti. Labai jums ačiū, profesorė, kad prisijungėte ir tikrai pasikalbėjome apie labai svarbų dalyką. Gerų jums darbų. Ačiū labai. Mes kalbėjomės su Santaros klinikų gydytoja, akušere, ginekologe, profesorė Žana Bumbulienė. Dabar įsiskirkime trumpai reklamai, po kurios sugrįšime vėl čia. Tęsiame laidą Sveikatos receptas jau beveik metai, kai kalbame ir gyvename COVID-19 režimu. Kas per šiuos metus pasikeitė ir ko išmokome, apie tai dabar pasikalbėsime su vaistiniu tinklo Eurovaistinė komunikacijos vadove Laura Bielskė. Sveiki, Laura. Sveiki, Kristina. Labai puikiai pamenu pavasarį, kai taip pat su jumis kalbėjomės ir tada, na, tiek visa šalis, tiek vaistinės tikrai išgyveno sudėtingus laikus, trūko kaukių, trūko dezinfekcinio skysčio. Iš tiesų, kaip jūs pati atsimenat tą laikotarpį ir kaip pasikeitė visas šis laikas per metus? O čia tai metai buvo. Ir kai pradėjau galvoti apie tai, kasgi per visus šitus pandeminius metus nutiko, tai net keista, kiek galėjo būti bangų, pakilimų ir nuosmukių. Tai jeigu šiandien patikrinau, sausio 27 dieną Mažeikiuose esanti vaistinė pradėjo mums pasakoti apie tai, kad perka labai dideliais kiekiais, perka medicinines kaukės. Ir pamenu pati, kai dalinausi šitą žinutę su žurnalistais ir dar atrodė, kad, ai, kad tokie visai pavieniai atvejai šiti.
visi suprantam, į ką tai pavirto ir kaip kovo mėnesį visko trūko ir kaip patys matom, kad balandį, gegužę turėjom tokius keistus mėnesius pas mus vaistinėse ir kaip paskui jau atėjus antrai bangai, kažkaip viskas tarsi visai kitaip. Ir skaičius kitoks, bet žmonių nusiteikimas ir žinojimas ir mes be galo bijojom šitos pandemijos. Mes iš pat pradžių tą nežinę mus tikrai labai gazdino. Ir tiesą sakant, kuo toliau tie, kas susidūrė su šitą pandemiją ir susidūrė su pačiu virusu, jie sako, taip aš persirgau, aš jį turėjau. Bet jau tokio nežinomybės jausmo, kokį mes turėjom vasario mėnesį, jo jau paskui nebuvo. Mes žinodavom, kur kreiptis, žinodavom, ką daryti, kiek kartų per dieną dezinfekuoti, kas turi stovėti, kaip laikytis atstumų, labai labai daug visokių dalykų. Žinot, tik tai kokį rugsėjo mėnesį baigėsi atvejai, kai mes turėjom prašyti žmonių dėvėti kaukės tinkamai. Taigi prisiminkite kovą balandį, kad kaukė būdavo kaip, kodėl aš turiu ją turėti. Tik dabar mums yra savaime suprantama. Ir aš labai noriu ir viešai atsiprašyti vaistininkų, iš kurių pati kažkaip žiūrėjau su tokiu galvonu, nieko savo kokie bijantis. Mes turime maždaug 15% vaistininkų, kurie visus metus nenusijėmė medicininių kaukių. Ir dabar, žiūrint iš perspektyvos, gal jie elgiasi teisingai. Gal visa visuomenė, jeigu mes būtumėm taip besielgę ir nebūtumėm padarę jokios pertraukos, šitų skaičių dabartinių, su kuriais vis dar nesukovojam, gal net nebūtų. Tai aš tikrai be galo džiaugiuosi, kad vis tik protas vaistininkų buvo tikrai aukščiausiam lygiu. Turbūt geriau vėliau negu niekada, dabar teko ir pajuokauti, kad sunku žiūrėti seniau nufilmuotus filmus su masinėms scenom, nes atrodo baisiai pavojingai viskas, tai matytos kaukės tapo tikrai visiškai normaliu dalyku, taip ir reikia. Iš tikrųjų, pacientai, klientai, kurie ateina, vaistininkai yra tie žmonės, kurie daugiausia su jais bendrauja. Kaip jie pasikeitė per metus, ar vaistininkai kažką pastebi, ar tapome atsakingesni ir labiau rūpiname savo sveikatą? Tai ir vėl tokios kelios bangos buvo. Jeigu pirmoji banga buvo tokia iš baimės, kad nieko neliks, todėl kad iš tikrai nieko nežinojom. Neslėpsiu ir pati namuose dar grikių turiu. Ir tie grikiai yra iš kovo mėnesio. Tikrai taip yra. Tai daugelis ir mūsų klientų, jie tiesiog norėjo visko turėti patys namie. Kiekvienas žmogus norėjo būti tas, kuris, jeigu prireiktų, žinotų, kur ta namų vaistinėlė ir kas ten joje toje vaistinėlė yra. Tai šitą dalyką tikrai labai pastebėjom. Paskuigi viskas normalizavosi. Visi pamatė, kad aš tą vaistininką galiu visada pasiekti. Jeigu man jo reikia, ir darbo laikas yra normalus, ir darbo dienos yra visos. Tikrai gera, kad nereikėjo nei uždarinėti vaistinių, nieko. Ir tada klientai tiesiog pradėjo eiti pasitarinėti. Taigi įsivaizduokit, visi vaikai tai gimė. Visi jauni tėvai vis tiek buvo. Tai reiškia, kad vaistininkai dar labiau tapo tie, su kuriais labai norėjosi pasitarti. Tai, žinot, ir dantų skausmas buvom pirmi, ir, sakau, naujagimų gimimas, ir kažkokie netikėti atsiradę dalykai, tai tikrai jie buvo. Tai tik tai ir vėl, jeigu iš pat pradžių buvo labai visi taip stipriai išsigandę, paskui visą tai tiesiog normalizavosi. Ir dabar, jeigu vaistinėse pastebim žmonių tokį truputėlį liūdesį, jie tiesiog, tikrai senyvo amžių žmonėms, tai, jiem ypatingai trūksta to tokio, jie labai vieniši jaučiasi, tai kovo mėnesį buvo kitai, buvo toks mobilizacija, tokia mes įveiksim virusą, tai va tuo skiriasi. Paminėjot, Laura, liūdesi ir iš tiesų ta emocinė sveikata visiškai greta eina mūsų fizinės sveikatos ir specialistai vis dažniau sako, kad gresia dar viena emocinė sveikatos krizė ir žinau, kad yra iniciatyva Niekieno vaikai ir čia yra jautri tema, apie vienišumą kalbėti iš esmės yra jautru, kai dar kalbame apie vaikus, tai papasakokit, Laura, kokia tai iniciatyva? Nuolat metai iš metų vis imamės iniciatyvos ir kalbame apie senjorų vienišumą, apie tai, kad yra vieniši žmonės likę.
sužinojome, kad vaikai, kurie neturi tėvų, jie iš vaikų namų, jie taip pat patenka į ligoninės ir jie ten iš vis vieni. Tai kaip pasako iniciatyvos autoriai, vaikučiai, tiesiog ir gimė šitą istoriją iš to, kad moteris su savo vaiku buvo palatoje, kurioje vaikui skaudėjo ir jis nuo ryto iki vakaro buvo vienas. Ateidavo sesutės jį pasupuoti, vaikui labiausiai reikia to fizinio kontakto, fizinio prisilietimo ir jis sako, aš nieko negaliu padaryti, nes tas vaikas niekino. Tai ta kampanija ir mes prie to prisidedame, norim kuo labiau apie tai kalbėti, kad tų vaikų būtų kuo mažiau. Atsirado iniciatyva, atsirado savanoriai, tai gali būti netgi tie patys savanoriai, kur yra raudonos nosis, kur linksmina, o čia tiesiog eina su jais pabūti tada, kai jiem labiausiai reikia. Tai manome, kad tai yra gera iniciatyva ir visi, kas tik tai gali prie jos prisidėti, tai labai kviečiame tai daryti. Iš tikrųjų smagu, kad geri darbai šiuo metu tikrai yra nepamirštami. Ir dar truputėlį apibendrinant, labai įdomu išgirsti apie šią žiemą ir apie visas ligas, na, kaip ir COVID-19, taip ir visos ligos turi sezoniškumą, praėjusiais metais buvo ir kalbėjom daugiau apie gripą, peršalimo ligos, slogos, sakyta, ar liko tos visos ligos, juk žmonės saugosi, plauna rankas, nekontaktuoja. Tikrai labai labai teisingas pastebėjimas, todėl kad beveik nieko neturime, ar ne? Tai yra tai, kas yra mūsų lėtiniai dalykai, su kuriais būname ir mums truputį neramu, kad mes apleidom savo higieną. Higieną miego, higieną maisto, apie tai, kad truputėlį visi neteisingai miegam, tikriausiai per daug valgom, per mažai judam. Šitie dalykai tikrai neramina vaistininkus, bet kita vertus matome, kad peršalimo ligų tikrai kur kas mažiau. Žmonės, ko nori, tai jie tiesiog labiau liūdi. Labiau liūdna ir labiau tokio nerimo daugiau. Bet visa kita, vaikai neina į mokyklas, tai reiškia, kad nėra nuo ko užsikrėsti peršalimu, slogų mažiau. Yra šaltukas duoda mums tokį irgi imunitetui sveikų dalykų, mažėja peršalimu. Tai tikrai yra taip, kad mes kai kurių dalykų tiesiog nepastebim, jas mažėjo. Na, Laura, tą sveikatos pulsą bendraudama su vaistininkais tikrai jaučiate, koks būtų jūsų sveikatos receptas, kad tą pavasarį, kuris, na, dar šiek tiek reiks jo palaukti, bet sutiktumėm sveikesni. Sveikesni, tai sutiksit, kai jau jums reikės maisto papildų, CD, vitamino, ko tik tai jums bereikėtų, tai viskas bus gerai. Bet labiausiai, tai aš siūlau rasti žmonės tuos, su kuriais galite pakalbėti. Ir pakalbėjus pamatysit, kaip pakils noras išeiti į lauką ir pavaikščioti, laikytis atstumą, būti gamtoje. Ir man atrodo, kad tas pozityvumas mums labiausiai dabar reikalingas. Ačiū, Laura, linkiu visiems vaistininkams apsišarvuoti kantrybę. Mes kalbėjome su Eurovaistinės komunikacijos vadove Laura Bielske. Na ir tai buvo viskas, ką šiandien norėjom jums papasakoti ir parodyti. Ačiū, kad būnate kartu. Naujausia sveikatos recepto laida kitą sekmadienį 11 valandą. Likite su Delfi.